Let's Invest. Ramiai ir užtikrintai auginkite kapitalą. Mano tinklalaidę remia sutelktinio finansavimo platforma Let's Invest. Šiandien noriu Jūs pakviesti į investavimo kelionę. Pati pagaliau investuosiu į kokį nors nekilnojamo turto projektą, bet tuo pačiu noriu parodyti ir Jums, koks paprastas ir nesudėtingas šis kelias. Tai atsiverčiam kompiuterius ir pradedam. Pirmas žingsnis – keliaujate į let'sinvest.eu ir susikūrėte savo paskyrą. Antras žingsnis – pasitvirtinate tapatybę. Trečias – pradedat investuoti. Ir labai svarbu, nepamirškite pažymėti gauti naujienlaiškius. Let's Invest projektai nesimėto tiesiog pakelyje, labai greit užsipildo ir visada yra labai daug norinčių. Tai patikėkit manim, Jūs norėsite sužinot apie projektą pirmieji. Taigi, pažiūrėsim, koks paprastas šis procesas. Investuoti galima nuo 500 eurų iki tiek, kiek norisi. Man davė labai gerą patarimą ir aš juo pasinaudosiu. Šiaip aš ilgai daug domėjausi, svarsčiau ir kai jau jaučiuosi užtikrinta savo sprendimu, kad noriu investuoti šioje platformoje, vis tiek pasinaudosiu patarimu investuoti tiek, kiek jaučiuosi komfortiškai, bet nenoriu investuoti mažai, nes jeigu uždirbsiu po 6 mėnesių 100 eurų, tokio džiaugsmo galiu nejausti. Savo sumą pasirinkau. Šį kartą pirmą investiciją aš skirsiu 10 000 eurų. Projektai atsiradę, kiek žinau, yra užpildomi per kelias dienas, kai kuriems net ir tiek nereikia, todėl jeigu priėmėte sprendimą, gavote naujienlaiškį, rekomenduočiau atsiradus projektui jį griebti. Puslapyje iškart matysite jau sufinansuotus projektus, įgyvendintus projektus, palūkanų procentus. Galėsit spausti investuok. Čia iškart rasite projekto aprašymą. Pasiskaitykit. Yra visi skaičiavimai. Jeigu investuosite nuo 500 eurų, Jūsų laukia 8,5% metinių palūkanų, o štai nuo 100 000 eurų 10,5%. Mano pasirinkimas 10 000, man iš šio projekto atneš 9% metinių palūkanų. Paskolos terminas 15 mėnesių, palūkanų grafikas kas ketvirtį. Taip, aš pasirenku savo sumą 10 000 ir iš to manęs laukia 1125 eurai. Jeigu jų niekur kitur neišleiščiau, čia jau visai džiuginanti suma jau. Kitam kartui sakiau dvigubinsiu, kai pamatysiu, kaip viskas paprasta. Štai mano sutartis, apmokėti, pasirenkate savo banką ir darote pavedimą. Su rizika sutinku, bet girdėjau, kad rizika konservatyvi. Turime rekvizitus, galime padaryti pavedimą. Po šios investicijos kitą investiciją numačiau dvigubą. 20 000 jau labiau džiugins. Iš kur tokia idėja atėjo ir ar ji tikrai yra finansiškai nėra skausmingesnė nei tiesiog nauja dėžutė? Aš nesu gal tiek drąsus, kad taip lengva ranka pradėti kažką kurti naują. Kiek girdėjau, ten ne kainos klausimas, o pačios idėjos, kur nenorim parduoti ir atsisveikinti. Visiems pirmiausiai paaiškinu, kodėl ir ką darau. Ir tada žmonėm arba tas nutinka arba netinka. Mes norim sukurti tokią atmosferą ir tokį miestelį ir tokį biurą, kad jo negalvotum, kada iš jo pabėgti, o galvotum, kada jį ateiti jau. Kad jis tave trauktų tenai būti. Ir yra tokių pastatytų pačių tvariausių inžinieriškai verslo centrų, bet 6 visi išėjo 14 valandų iki kitos ryto, jie stovi tušti, juos ten šildo, kažką šviečia. Kur čia yra tvarumas? Bet kad žmonėm atrodytų, kad nesąmonė. Yra tokių? Aišku. Sveiki, čia Indrė Kavaliauskaitė ir mano tinklalaidė 35 į pensiją. Toks keistas pavadinimas, nieks į pensiją neišėjo ir dar turbūt greitų metų neina, bet noriu pradėti investuoti arba kalbėti su sėkmingais žmonėm, kurie
moka pritraukti investuotojų arba patys investuoja ir kažkokiu būdu susidėti savo galvoje planą, kaip padaryti, kad ne aš kiekvieną dieną dirbčiau, o kartais dirbtų pinigai. Tai šiandien su manim, mano noriu sakyti pirmiausia, mano bičiulis. Svarbiausias titulas, kad esam draugai ir aš labai džiaugiuosi, kad tokį žmogų pažįstu. TechZity vadovas Darius Žakaitis. Jo startuolių infrastruktūra šiuo metu valdo 4 didelius technologinius parkus: TechPark, TechLoft, TechArts ir TechSpa. Labas, Dariau čia. Labas, Indrė. Jau tiek paprikalbėjom, bet naujai pasisveikinkim. Ir kreipiuosi tu, ir galvoju, žmonės vis tiek žiūrės, galvos labai nepagarbiai, bet mes draugai, čia teisybę pasakiau. Taip. Kaip save pristatai? Verslininkas, investuotojas? Gal labiausiai tai norėčiau pradėti nuo to, kad gal bendruomenės kūrėjas, nes su technologijom ir su startupais, su investavimu pradėjau savo kelionę prieš 15 metų. Ir esu, galvoju, šiek tiek prisidėjęs prie to, kad šita bendruomenė išaugo nuo kelių šimtų žmonių iki beveik 20 000 Lietuvoje. Tai toks, jo, turbūt smagiausia man šitos kelionės dalis yra bendruomenės kūrimas, o aišku, taip pat esu ir investuotojas, ir verslininkas, kuris, kaip sakyt, kūrė tokią infrastruktūrą. Tai gal dar pakalbam apie tą bendruomenės efekto naudą. Prieš tiek metų, turbūt vis tiek vienas pirmųjų buvai, kurie pamatė, kad geriau kartu negu... Jo, bet čia, sakykime, ta kelionė, kai prasidėjo, tai pati ta bendruomenė buvo labai nedidelė ir buvo taip, kad turbūt visi vienas kitus pažinojo, labai buvo, kaip sakyti, lengva, nes tikrai žinojai, kas ką daro, kas per žmonės toj bendruomeniai. Ir jo, eidami to keliu, suinvestavę į pirmasias komandas, į pirmosius startuolius, pamatėm, kad tas konsolidacijos efektas ar buvimo kartu efektas yra labai labai svarbus ir tada nebuvo tokių nei tam pritaikytos infrastruktūros, nei ofisų, nei biurų, buvo tokie vis tiek labai klasikiniai sprendimai rinkoje. Tai čia buvo pirmas mūsų pabandymas ir žingsnis Valakampiuose, tokį meno technologijų centrą atidarėm 13 metais. Jis buvo porai šimtų žmonių skirtas ir ten pirmos komandos įsikūrė ir tas efektas buvimo kartu tikrai labai greitai pasimatė. O kai darai pirmą projektą, tai labiau atrodė rizika, ar jau buvo jausmas, kad yra paskaičiuota ir kad tai veiks? Toks buvo, sakykime, labai didelis eksperimentas. Buvo tikrai sunku įvertinti ir paskaičiuoti. Taip, aišku, kad turėjom tokį verslo planą, kaip išgyventi ir tikėjom, kad tie pinigai kažkokią tai grąžą sugeneruos, bet tikrai kur tai nuves ir kas iš to, kaip sakyt, gausis, tai tikrai nebuvo lengva padaryti. Tai buvo gal tokia kelio pradžia ir visiškas eksperimentas. O kaip atrodo, vis tiek tai nėra toks tradicinis verslo planas, kad gali ateiti į banką ir jiems viskas aišku, susikdėjo viską į Excelį ir taip žalia arba raudona. Kaip vyksta įtikinimo procesas? Man šiaip atrodo, kad esi žmogus toks, kuris moka savo idėją užburti, bet ten, kur skaičiai ir verslas... Pirmą iš savų darėm. Tai čia didelė. Turėjom tokių paraminių pinigų ir darėm iš savų. Jau nuo antro, jau nuo TechParko prisijungė bankas, jau kaip tu sakai, viskas sugulė Excelius ir verslo planą ir jau su antru darėm viską. Ir nereikėjo jų kažkaip įtikinti, viskas buvo aišku? Reikėjo, aišku, įtikinti, net Sapiegų ligoninės konvertavimas į technologinį hubą tikrai nebuvo tradicinė idėja,
net jau su ta visa, kažkokia pirmo projekto patirtim, su to, kad jau buvo ir suinvestuota ne į vieną ir ne į dvi komandas, o daugiau, tai tikrai nebuvo taip paprasta. Bet, kaip sakyti, savo tą viziją papasakojom. Bankė dirbo labai šviesų žmonės, kurie, kaip sakyti, suprato ir palaikė mūsų tą viziją. Taip pat, aišku, buvo ir bendraminčių iš ekosistemos, kurie, kaip sakyti, kartu advokatavo, labai prisimenu gerai, turbūt čia 14 ar 15 metų loginas, kai loginę lipom ant scenos su Justu iš Vintedu, su Donatu iš Praktika Capital ir kitais, Kęstučiu Šliužu iš Teo, tada CEO, tai su jais lipom ant scenos ir pristatinėjom šitą idėją. Ta prasme, to, kaip sakyti, pristatymo, įtikinėjimo, pasakojimo, ką čia darom, tikrai buvo daug ir tai turbūt užėmė kokius gerus 1,5 metų. O pradėjai sakyti, kad netradicinė idėja, kas iš Sapiegų, ką dabar apie Leliją pakalbėsim. Šitas sprendimas nestatyti naujus biurus ir, žodžiu, naujas pastatas, išsinuomavom, padarėm, sakom, kad čia dabar bendruomenė, o pasiimti tokį visiškai, man tai šiaip labai gražus ir patrauklus sprendimas ir idėja senus prikelt naujam gyvenimui, bet iš kur tokia idėja atėjo ir ar ji tikrai yra finansiškai nėra skausmingesnė nei tiesiog nauja dėžutė? Tai labai kiekvienas, aišku, priklauso nuo kiekvieno objekto. Negali taip generalizuoti. Tai sakyčiau taip, gal dažnai tą sakau ir po šiai dienai tą kartuoju, kad naujo pastato statymas yra begalinė atsakomybė. Nes sukurti kažką naujo, tvaraus, su išliekamąją verte, nes ta architektūra yra, tikrai visų menų motina mano galva, yra tikrai labai didelė atsakomybė, tas lieka dešimtmečiams. Tai aš nesu gal tiek drąsus, kad taip lengva ranka pradėti kažką kurti naujo. Su esamais pastatais jų konversija, pritaikymu yra gerokai lengviau. Aišku, mes renkamės tokius pastatus, kurie turi savyje šarmo, kažkokios tai dvasios, istorijos ir taip toliau. Ir jie yra, kaip sakyti, jau atstovėję ne vieną dešimtmetį, jau kontekstas aiškus, jau matosi, kaip jie veikia ir jos tik tai, pavyzdžiui, sumodernini, kaip buvo ligoninės atveju arba ten Valakampių atveju gastronomo, čia tokia įvyko gal, aišku, labai jau radikali, bet vis tiek rekonstrukcija. Tai yra toksai man labiau suprantamas ir saugesnis ir primtinesnis sprendimas iš architektūrinės pusės. Dabar jeigu žiūrėti iš finansinės pusės, tai, sakau, labai priklauso, kokį daiktą tu prikelinėjai, kokiam jisai stovyje, kaip jisai, net ir Sapiegų ligoninės atveju, kai mes kūrėm techparką, tai negali taip su vieną liniuotę pamatuoti, yra 15 pastatų, vieni buvo geresniam stovi, kiti prastesniam stovi, vienus buvo lengviau, pigiau, tai ta prasme, taip nėra, bet jeigu taip jau generalistiškai atsakyti, kad ar tai neskausmingiau finansiškai, tai aš į finansus įvairiai žiūriu, aš vis tiek žiūriu pirmiausia išliekamoji vertė, kokia tai nauda bendruomeniai, miestui. Aš manau, kad negali vien tik tai bukai pasižiūrėti į Excelį, nes gal kažkokį tai garažą statyti yra taip ir pigiau, ar ten kažkokią tai parduotuvę, bet mes kūrėm daiktus, kurie kūrė didelę pridėtinę vertę ekosistemoje ir yra daugiau aspektų negu vien tik tai kaina. Nors tuo pačiu galiu pasakyti, kad tikrai mes tvariai vystom savo verslą ir
tiek ir žiūrim ir atsipirkimus, ir kad investuotojai uždirbtų. Taip, kad čia toks sveikas balansas, sakykime, ir tiek išliekamosios vertės, tiek finansinės vertės. Prieš priimdama sprendimą investuoti per Let's Invest platformą, man buvo svarbus keli aspektai. Pirmas, kad mano rizika būtų kuo mažesnė. Let's Invest siūlo labai konservatyvią riziką, užtikrintą įkeistų nekilnojamojo turtu. Kad turėčiau su kuo pasitarti, čia jums padės profesionalai, ir kad viskas būtų paprasta. Jūs padarote bankinį pavedimą iš savo sąskaitos, įgyvendinus projektą, jūsų investuoti pinigai ir palūkanos sugrįš atgal į tą pačią sąskaitą. Tai į mano klausimus visus buvo atsakyta, pasižiūrėsim, kaip man pavyks su pirmąją 10 000 investiciją. Toliau investuosim daugiau. Tai kalbant dabar apie visus projektus, pakalbam apie naujausią, kuris dabar garsiausiai skamba, labiausiai visų apkalbinėjamas, bet gerąją prasme, manau, blogo žodžio dar negirdėjau. TechZity. Gal truputį papasakok apie projektą, o po to dar ir aš paklausysiu. Jo, tai turbūt čia visa tai mūsų vystymasis ir mūsų, ta prasme, ta kelionė, kaip sakau, prasidėjo nuo Valakampių projekto, tada buvo Antakalnio Sapiegų ligoninės konversija į Tech Parką, tada dar buvo Tech Loftas, vienos tokio, sandėlio patalpų naujamiestį, irgi pritaikymas 10 atstovėjęs pastatas buvo konvertuotas į tokį verslo centrą, pritaikytas startuoliam, tada Druskininkų mūsų TechSpa projektas, kur irgi banko mokymo centrą, poilsio centrą kažkokį nenaudojamą konvertavom į workationo ir tokio kolivingo sprendimą kurorte. Ir tada, kaip sakyta, augant bendruomeniai, augant mūsų supratimui, kaip čia viskas veikia ir ką reiktų daryti, pradėjom natūraliai žvalgytis, kur galima plėstis ir kur galima būtų turėti tokį tikrai technologinį miestelį, nes, sakykime, plėtros galimybės kitose mūsų objektuose yra labai limituotos, nes jie yra arba saugomose teritorijose, kaip Antakalnis Sapiegos ar prie upės Valakampiuose, arba dėl kitų priežasčių kažkaip nepavyksta. Tai pradėjom žiūrėti labai kažką tokio didesnio, kur galėtume visą savo patirtį sukonsoliduoti. Taip, nes aš esu tikrai toksai didelis advokatas ir tikėtojas tuo, kad turėtų multifunkciniai projektai vystytis, taip, nes turbūt ir tiek tau pačiai įdomiau kažkur ateiti, kur yra daugiau paskirties ir daugiau kompleksiškumo negu kažkoks tai vienos paskirties pastatas su liftu, kavinė apačioje ir maži biurai ir kabinetukai viršui. Tai mes savo naujam projekte norėjom prie biurų turėti nemažą maisto ir gėrimų pasirinkimą, tada konferencijų centrą, nes renginiam tikrai vietos trūksta modernios ir šiuolaikiškos. Tada norėjom turėti sporto ir sveikatos centrą, tada norėjom turėti coworkingą, kolivingo patalpas, kur žmonės galėtų ir apsistoti, taip pat edukacinės kažkokias erdvės. Tai dabar naujam projekte mes turėsim apie 8 skirtingas funkcijas. Tai mūsų buvo labai aiškus planas, ką mes norėtume pasiekti, ir tada buvo didysis turbūt iššūkis, tai kurgi viską tą galima daryti, kurgi čia tokia didelė teritorija, kur kažkokie įdomus, vertingi pastatai, kuriuos galima būtų transformuoti, galima pritaikyti. Bet šiaip dar dabar taip tokia mintis gimė, galvau, jauniems žmonėms, dar save jauna palaikysiu, irgi aš ir jauniau, tikrai smagu ir gera, kalbi apie tai, kad daug paskirčių, visiškai sutinku. Jeigu dirbti ir kažkur ateit norisi, kad būtų
kad nelauktum valandos, kai iš čia dingsi ir eisi ten, kur tau malonu būt, kad tiesiog išėjai už durų ir viduj tau gera, ir duris pradarius gera. Nu ir išsirinkot tokią vietą, kur legendomis apipinta ne tik pati vieta, bet ir vadovė Eugenija Zaveckienė, taip? Kuri, kiek girdėjau, ten ne kainos klausimas, o pačios idėjos, kur nenorim parduoti ir atsisveikinti. Kaip įtikinot ją? Nu tai kai jau suradom tą vietą, kad pamatėm potencialą, ką ponia Genė per 50 metų sukūrus buvo, nes ten 5 pastatus mes kaip renovuojam ir pritaikom tą naujai funkcijai, tai 4 jinai yra pastačius savo rankomis, vadovaudama. Tai iš tikrųjų unikali moteriškė su, kaip sakyti, išskirtinė istorija. Ir tas, kaip mūsų pokalbis prasidėjo dėl galimo pirkimo, prieš mus buvo turbūt visi atėję nekilnojamo turto vystytojai ir kai mes su jie pradėjom bendrauti, aš su visais turbūt panašiai stengiuosi tą daryti. Visiems pirmiausia tai paaiškinu, kodėl ir ką darau. Ir tada žmonėm arba tas tinka arba netinka. Ir tada jeigu matau, kad ar žmonės mato, kad įdomu ir tinka, tai tęsim tą diskusiją. Tai matyt, poniai Genijai vis dėlto ta mano istorija ir to, ką mes kūrėm, kažkaip patiko, ar ją kažkiek tai sudomino ir įtikino. Ir tada pradėjom diskutuoti. Ir turbūt gal, aš taip sakyčiau, kad ją turbūt labiausia, kaip sakyti, įtikino tas dalykas, kad mes tikrai respektavom tą, kai jinai buvo sukūrus, tos jo pastatus ir tas erdves ir kad mes nebuvom nusiteikę nieko griauti, taip sakyti, nieko ten naikinti, nušluoti nuo žemės ir pastatyti kažkokių dėžių kvadratinių, tai tas jau turbūt... Ne adresą perkat, kuriuo, o lelyje, kad tai yra... Jo, tos pastatus, lelyjos mes neperkam, čia jautri tema, nes lelyje toliau turi 4 fabrikus ir parduotuvės ir ponios Genės verslas lieka, bet mes tos pastatus perkam, konvertuojam, išsaugom, tai ir tą darom, iš tikrųjų, ne tik tai, kad kalbam, iš tikrųjų visi pastatai yra jau, dabar pirmame etape 2 jau vyksta pilnai darbai, dabar jau pradedam ir kitus 3 projektuoti ir konvertuoti ir taip, tą iš tikrųjų darom, taip pat saugom ir visokį industrinį jos paveldą, ten apdailos medžiagas, kurias radom, įrengimus, turim pasidarę medžiagų biblioteką tokią, kad architektai, kad startupai, kurie keliasi, kad galėtų pamatyti, pačiupinėti tos daiktus, tai mes iš tikrųjų, labai gerai, iškart stilius yra padiktuojamas ir savo... Taip, ir stilius, ir kažkokias istorija, ir kažkoks susiejimas su to, kas buvo, tai tie dalykai mums labai svarbus ir taip pavyko ją įtikinti, taip pat pavyko surasti kompromisą gerus 2 metus, susimažinus gamybą, jie dar buvo likę dirbti ir mes tam pasiruošimo etape kartu funkcionavome, tai tokia turėjom labai įdomią patirtį ir kelionę ir tikiuosi, kad tas jos paveldas sukurtas ir jos tas turtas turės tokį antrą gyvenimą. Labai gražu, man klausau ir kažkaip patinka, kad visi žmonės taip gerbtų vieni kitų darbą, sukurtus daiktus, stengtųsi išsaugot. Tikrai labai daug pagarbos. Bet taip lengviau. Praktiškai vis tiek tu tada ateini ne į tuščią išdegintą vietą. Čia kaip man tai atrodo, kad taip reikia daryti. Vis tiek lengviau senelių sodybą kokią nors vystyti. Jau senelis pasodino sodą,
pastatė namą. Ir kaip gera būti, nes jau bus geros energijos atnešta, kur ta daryta gerai, bet dabar kalbam labai gražiai su pagarba, pastatom, padarom, padarot, kaip lietuviškas charakteris, kai kažkas kažką gero daro, tai visi prisiema savo, kad jie kartu. Tu jau irgi šiek tiek. Aš stengiuosi, gal pavyks mano prisidėjimas, laikau, dar jeigu sugalvosiu, kur galiu prisidėti, tai tikrai prisidėsiu, bet ar jau įsivaizduokim tą dieną, bet galbūt jau dabar visi ten užimtos visos erdvės ir išnuomota, nežinau, bet norėčiau paklausti, ar svarbu, kas ateis ten būti ir dirbti ir kokia yra atranka, kam atverti duris ir ką įsileisti. Tai taip, tai jau čia vėl grįžtam prie to, kodėl kūrėm, tai dėl to, kad tikim bendruomenė, jos augimo ir potencialų ir norim jiems padėti, tai labai aišku, kas yra mūsų auditorija, mes labai gerai žinom savo auditoriją, tai mūsų auditorija yra technologinės įmonės, kuriančios aukštą pridėtinę vertę, kuriančius produktus, dirbančios su eksportu ir aukštosiam technologijom įvairiom ir tuo pačiu mes dar, kaip sakyt, jungiam į savo bendruomenę ir kūrybinės industrijas, ar tai reklamos būtų agentūra, ar kažkokia dizaino. Ir taip, tai čia yra mūsų tokia auditorija, kuriai mes čia ir kūrėm šitą infrastruktūrą. Šiandien dieną yra apie 60% patalpų išnuomota jau ir sutarta ir dar šiek tiek pirmame etape turim laisvų keletą vietų. Versla, kokios vietos laisvos? Ofisų. Dar sakėjai ir co-livingas ten. Antrame etape bus co-livingas, nes, matai, jeigu taip kalbėti apie, tai keli dalykai svarbus yra, kaip minėjau, tas multifunkciškumas, kad mes norim sukurti tokią atmosferą ir tokį miestelį ir tokį biurą, kad jo negalvotum, kada iš jo pabėgti, o galvotum, kada jį ateiti jau, kad jis tave trauktų tenai būti. Ir tuo pačiu ta multifunkcija, jinai dar man labai svarbi, kodėl mes darom tą co-livingą ir edukaciją, renginius ir maistą, tam, kad jisai būtų gyvas visą parą tas miestelis. Nes man labai apie tą tvarumą, kai kalbam, užkliūva daug kolegų, vystytojų, kalba apie sertifikatus, ten kažkokius inžinierinius sprendimus ir taip toliau. Kokie čia visi tvarūs ir žali tie sprendimai, apie tai yra tokia higiena, apie kurią mes net nereikia diskutuoti. Aišku, kad inžinerika turi būti atitikti sertifikatus ir tai turėtų būti kažkaip tai tvaru. Bet man tvarumo kriterijai svarbiausia yra tai, kad išnaudoti tą, kad tu radai, tai tos pastatus ir tas visas medžiagas, tai čia vienas sprendimas. Antras labai tvarus sprendimas, kad tie daiktai tavo sukurti maksimaliai būtų išnaudojami paros metu. Tai jeigu tai veikia visą parą, žmonės gyvena, valgo, mokosi, daro renginius, ne tik tai, nes tu gali ir yra tokių pastatytų pačių tvariausių inžinieriškai verslo centrų, bet 6 visi išėjo ir 14 valandų iki kitos ryto jie stovi tušti, juos ten šildo, kažką šviečia. Kur čia yra tvarumas? Kas iš to sertifikato, kas iš to kažkokio tai įsivaizdavimo, kad čia tvaru? Ne, čia nėra tvaru. Reikia naudoti. Ir kad žmonių būtų, jie eina ten, kur gera. Ir man labai patinka, labai laukiu pamatyti, kas iš to išeis. Man prieš nusprendžiant investuoti per Let's Invest platformą buvo svarbu atsakyti į kelis klausimus. Pirmas – rizika. Let's Invest siūlo konservatyvią riziką užtikrintą įkeistų nekilnojamojo turtu. Antras, kad aš galėčiau pasitarti. Let's Invest siūlo profesionalų gyvą pagalbą. Na ir trečiasis, kad būtų tikrai paprasta. Investavus per Let's Invest platformą, jūsų investuoti pinigai ir palūkanos sugrįš jums į tą pačią sąskaitą, iš kurios investavot. Ar gali būti paprasčiau?
Gal dar greitai apie kitus projektus pakalbam, Druskininkų projektas veikiantis. Visi šiek tiek skiriasi. Šiaip kaip gimsta idėjas, kad galvoju, va dabar darykim čia. Darykim. Jo, tai Druskininkai gal buvo toksai dar prieš tą lockdownus, COVID-ą, jau tada buvo liktai gimus tokia idėja, kad vis tiek mūsų žmonės, bendruomenės žmonės, turbūt didžioji dauguma dirba su laptopais ir yra tokie, kas sakyt, paslankus, ne, ir judantis. Tai, ir šiaip amžinai dirbantis, tokie 24/7 nori dirbti. Daugelis jo ir daug dirba ir ilgas valandas, tai mes tokia norėjom sukurti erdvę, kur galėtų žmonės pabūti, išvažiuoti, padirbti, susikaupti, atsipalaiduoti, kas kaip ne iš Vilniaus. Tai Druskininkai buvo labai patraukli destinacija ir šiaip bendruomenės darėm tokią apklausą ir buvo kažkaip tai visi išrinkę, kad būtent Druskininkai, nes iš tikrųjų yra vėlgi prie tos multifunkcijos, kai kalbam, Druskininkai įdomus tuo miestas, kad turbūt tikrai Vilnius tokios pasiūlos neturi, nes yra 2 didžiuliai vandens parkai, yra slidinėjimo trasos, yra olimpinis sportininkų rengimo centras. Yra, ta prasme, upė, yra ežerai, yra karstinės, yra tokių labai daug dalykų jau, bet tų net ir spa, purvo vonių ir masažų. Ir toks, kaip ir labai patrauklus, įdomus kurortas. Jo, ir tokį, kaip sakyt, vėlgi, kaip mes mėgstam eksperimentuoti. Eksperimentas, kas bus, kaip jisai veiks ir dabar jau yra turbūt geras 100 su viršum komandų apsilankę, padarė savo vieną ar kitą išvažiavimąją sesiją, strateginę sesiją, planavimo sesiją ar šiaip komandos formavimo kažkokius tai renginius turėję. Tai man asmeniškai turbūt fainiausias ofisas, kiek aš esu tekę, kiek man dirbti, su vaizdu į ežerą, nėra to miesto šurmulio. Tikrai tech parkas, Sapiegų parke, negaliu skūstis. Turbūt jau būtų, kaip sakyti, griekas skūstis darbo aplinkai ir erdvėm, bet vis tiek išvažiavus į Druskininkus, kai 3 aukšte yra patogi lova, išsimiegi, apibėgi ežerą, išsimaudai ir tada atsisėdi su vaizdu į ežerą prie lango padirbėti, yra daug žavesio, daug šarmo ir vis dažnai pagalvoju, kad dažniau norėčiau nuvažiuoti. Šiaip galvoju, labai visi projektai, tas patrauklumas ir žmonių norėjimas ten būti, turi dar vieną labai gražią misiją, kai visi žmonės tokie susvetimėja ir tokie, tikrai labai didelė, mūsų daug, bet visi labai toli vienas nuo kito ir kartais net tech gali būti šalia, kur pakelsi galvą, tau bus gera kavos šalia išgerti, nesėdėsi galbūt dirbsi su ausinėm ir padirbęs, bet visada pasisukęs turėsi kažkokį žmogų pasikalbėti. Ja. Tai mūsų tokia ir filosofija daug kas ir dėl to turbūt žmonės ir traukia, iš kitos pusės daug kas klausia, tai aš ir aiškinu, kad ofisas yra be galo svarbu, tikrai, turi būti darbo erdvė, čia jokių jokų, tu gali ten, kaip sakyt, kažkokiam smulkmenom varijuoti, žais, bet vis tiek, tai yra, ofisas turi būti ofisas. Bet šalia, kai tu turi kažkokias terasas, kiemą, kavinę, didžiulę virtuvę ar kažką, kur tu gali susitikti, tas yra tiek svarbus dalykas ir mūsų patirtis su visais operatoriais, partneriais, su kuriais mes darom tas kavines, jos tokį svarbų turi dedamosios efektą mūsų projektam, kuris, aš net negalėčiau įsivaizduoti, tai neveiktų tie daiktai, jeigu tai nebūtų tų partnerių nes kaip tu sakai, visi nori nuo to pakelt akis nuo ekrano, išgert kavos, galų gale net
nusišypsot vienas kitam kažką ir mūsų, pavyzdžiui, Techparke visą laiką juokauju, turbūt kavinė, kurioje gimė daugiausia sandorių, idėjų, naujų projektų, negu visos Vilniaus kavinės kartu sudėję. Nes ten visą laiką kas nors, ką nors derina ir ten bendraminčiai sustinka, panašų žmonės. Nu, vat, yra vieta, kurioje iš tikrųjų vyksta dalykai, bendravimas ir tada tu jau visai kitą nuotaiką grįžti į savo ofisą, kažką, kaip sakyt. Dirbti pasidaro smagu ir tada tu nori daugiau dirbti. Aš irgi už tai. Šitoje laidoje mes šiaip daug stengiamės kalbėti apie investavimą. Man visada įdomu ir asmeniniai žmonių finansai, kaip jie dėliojasi, bet gal dar, man atrodo, kad čia iš kitos galbūt pusės galėčiau pakalbėti apie tai, kaip investuotojus pritraukia ir kiek žinau, esi naudojęsis ir kolektyvinio investavimo modeliu, ar ne? Kad ne vienas bankas davė. Taip, tai didžioji dauguma projektų yra su partneriais daroma, investuojama kartu, tai jos su tas Texity Vilnius naujausias projektas yra, pradėjom ir investavom kartu su Mantu Mikucku iš Vintedu, jo Techspa projektą pačioj pradžioj jo naudojamės sutelktinio finansavimo, Let's Invest platformos paslaugom, buvom pirmas jų projektas. Ir pasiteisino. Jų startupas parėmė mūsų startupą ir ten virš 20 founderių iš bendruomenės investavo savo pinigus. Dabar vėlgi Texity Vilnius su Mantu priėmėm sprendimą ir sukūrėm fondą ir leidom kitus investuotojus iš bendruomenės investuoti. Turim dabar visą puokštę investuotojų. Tai tas principas bendruomenės, jisai visose srityse atsispindi. Mano tokia ir svajonė visada buvo, kad kartu su bendruomenė investuoji, kartu su bendruomenė statai, kartu su bendruomenė gyveni tam projekte ir džiaugiesi. Nu, tai tada visa ta logika ir veikia, nu, taip, nuo pradžios iki galo. Nu, tai labai čia toks, kaip sakyt, logiškas matyt mūsų sprendimas. Nu. Aišku, gal jau kalbėjom apie įkalbėjimus investuoti, kaip kiti žiūri, ar rizikingi tavo projektai ar ne, nežinau, bet kaip pats žiūri ir vertini projektus, kas tau yra rizikinga ir jau raudonos vėliavėlės, o kur saugi investicija, pagal ką įvertini? Tai žinai, man kas yra raudonos vėliavėlės, kai aš kažko netikiu ir kaip pasakyti, nematau, nežinau, kažkokios tai logikos ir prasmės. Pirmiausia, tai vis tiek, bet ką darydamas, stengiasi atsakyti tą klausimą, kodėl darai, kodėl noriu šitą daryti. Tikrai neturiu niekada tos ambicijos ir tikiuosi taip save, kaip sakyti, disciplinuoti, kad daryti tik tai, kad daryti kuo daugiau ir kažkaip, daugiau. Paskutinis dalykas turbūt, kurį pasakyčiau, kad darai tik dėl ten daugiau turėti, daugiau pinigų, daugiau didesnį verslą padaryti. Jo, man svarbu, kad kodėl. Jeigu žiūrim į tą, tada kodėl, jeigu atsakai savo, nes sunkiausia tai dėrėti su savim. Tai svarbiausia su savim susitari, tiki objektų, ta vieta, tuo miestu, nežinau, daug dalykų turi savo, atsakai, viskas svarbu, architektūra, lokacija, kaina, aišku, potencialas, miestas, daug dalykų. Ir jeigu šitą atsakai, tada jau yra komandos, kaip sakyti, nariai, kurie jau deda viską į verslo planą, žiūri skaičius,
labiausiai disciplinuoja tai bankas ir finansuotojai. Tu čia gali būti labai labai kūrybingas, labai, kaip pasakyti, vertybiškai ir viską žiūrėti, bet kaip tas yra toks angliškai, nežinau net kaip lietuviškai čia verti. Taip, mes čia ne per televiziją, mums nebūtina, čia gali sakyti ir podcastas, man atrodo. Bankable turi būti, tavo projektas turi būti bankable ir jis turi atitikti visas finansinius parametrus, kad jis galėtų veikti. Tai aišku, tai tame turi būti logika, nes mes čia visi žiūrėjom turbūt We Crash, toks labai gražus filmas buvo apie vaivorkų istoriją, tai nenorim. Esi sutikęs ir ar buvo tokių žmonių, kurių tau nepavyktų įtikinti? Aišku. Bet jau kaip pradėjai daryti, ne iki pirmo, kaip pirmas pavyko, čia... dabar ar sutinki tokių, kurie netiki? Tai aišku, tai turbūt aš gal net sakyčiau, didžioji dalis žmonių netiki. Tai aš optimistiškai klausiu. Tai aišku, kad tikrai ir nepavyksta ir net ir išarti. Nenori, tai čia skirtingi dalykai, gali ne tik tiesiog idėja, bet kad žmonėm atrodytų, kad nesąmonė. Yra tokių? Aišku. Žiūrėkit, tai visi žmonės skirtingi. Tai vieni valgo mėsą, kiti veganai, treti ten vėl kažkokiu tiki. Taip ir šitais projektais. Vieniems žavi ta konversijos idėja, kitų nežavi. Yra žmonių, kurie man sako, aš tik nauja. Nesąmonė yra senam kažką ten bandyti iš seno gal. Kiti... Bet po to atėję pasižavi. Tai su druskininkais geriausias pavyzdys yra toks, paskui kažkam ten net bičiuliui ar ten partneriui, sakau, atvažiuok, šitą prabėgsi iš ryto, gerai įsimegos, nereiks kamšti stovėti, tiesiai eisi ten dirbti, pamatysi kokia gera, žinai. Ir atrodo, lyg tai taip tikrai aš stengiuosi ir taip nuoširdžiai papasakoju, kaip jis atvažiuoja ir sako, tai ko tu nesakei? Aš sakau, tai sakiau, bet žinai, kol žmogus nepamato, yra dar tokia nemaža dalis tokių žmonių, kurie kol nepamato, žinai, jiems sunku įsivaizduoti, kas tai yra per daiktas. Bet tai mes tą jau praėjom prieš 10 metų su Techparko atidarymu. Buvo tikrai, kaip tu sakai, 10 metų praėjo. Nuo atidarimo 8, nuo pradžios 10, nuo kai pradėjome, o jau nuo atidarimo. Kaip greit bėga laikas. Tai 2 metus mes gal įtikinėjom ir pasakojom ir kovojom, kad jis atsirastų, o dabar yra jau 8 metai, kaip jisai pilnai veikia ir visą laiką yra laukiančių eilė. Laidą remia sutelktinio investavimo platforma Let's Invest. Ramiai ir užtikrintai auginkite kapitalą. Štaip žiūriu, jeigu mes dar turim laiko, žinau, kad reikia pabėgti sutikimą dar apie asmeninius finansus. Galim pakalbėti, ar kur nors investuoji, kaip galvoji apie, nežinau, pensiją kokią nors. Mano labai paprastas. Ar bus die with zero yra strategija? Ne, mano šitą labai paprastas su investavimu kol kas strategija. Aš esu suinvestavęs į ne vieną komandą, į savo bendruomenės narius, sakykim taip, į startupus esu suinvestavęs, nes kaip sakau, pradėjom nuo akceleratoriaus, nuo ankstyvosios stadijos investicijų, paskui buvau partneris. Žiūrėjau, čia tie, kurie ateina į tą barą, ne? Kurie dar baro nebuvo, kai pradėjom investuoti. Tai esu investavęs į startupus, tiek esu investavęs į Venture Capital fondą, kurį irgi buvau partneris. Ir esu, tai yra tokios, sakykime, Venture Capital investicijos ir yra Exit investicija. Tai visas mano, kaip sakyt, visa turbūt
investicinis portfelis taip ir atrodo, nu ir dar turbūt investuoju į save, į savo vaikus ir aišku, kažkokius asmeniniam naudojimui skirtus nekilnojamą turtą ir taip toliau, bet pagrindė tai yra arba rizika. Šiaip daug. Daug. Nu, aš ir tam versle jau ne vienas dešimtmetis, tai. O investicijos. Bet šiaip, ką norėjau pasakyti, investuoju į tą, ką pats darau, ką pats suprantu ir, kaip... Yra kur neinvestuotum? Tai niekur kitur neinvestuoju. Yra daug, investicijų, klasių, kad kas nors kokie draugai ateitų, sakytų, žiūrėk, čia turiu ir kad sakytum tikrai ne kažkuris. Aš matyt, pas visus draugus einu, kviečiu investuoti pas save, tai niekas pas mane nebeateina. Ne, sakau, labai stengiuosi investuoti tos, ką gerai suprantu, ko tikiu, kas siejasi su mano veikla. Aišku, čia dabar turbūt naujausia investicija tai į sporto ir sveikatos klubą, kuris turėtų atsidaryti naujam projekte, toks unikalus konceptas, kur apjungsim sveikatos, kliniką, sporto kliniką su džimu, su sporto ir kineziterapijos ir masažo paslaugom, kad nereiktų vaikščioti po visą miestą ir rinktis atskirai. Tai va tokias. Investuoji į visi dabar longevity, investuoji į save ir į amžiną gyvenimą. Man uždraudė sakyti longevity, nes vėlgi tokia klišė jau tampa. Bet į sveikatą, į sportą, tikiu tuo. Į keliones, atostogas? Taip. Daug jų būna? Tiesiog noriu pagalvoti, kokio gyvenimo reikia modeliuoti. Kol kas pagal vaikus. Manifestuoti. Pagal vaikų mokyklos kalendorių. Viskas labai paprasta. Labai paprasta jo rudens, žiemos ir pavasario atostogos. Nes vaikus, kaip sakyt, paleidžia iš mokyklos, tai reikia atlikti pareigą. Viskas skamba labai tvarkingai, sudėtai tvarkingas lentynėlės. Aš žinau, kada kitas susitikimas, tai turėsiu prisivers, nors man labai smagu kalbėtis ir aš mielai dar tęsčiau, turėsiu paleisti, bet labai ačiū, kad ateisiu aplankyti, gal mes galėsim kada ateit pafilmuoti net, kaip atrodys. Prašau. Kur nors džiaugiuosi. Aš prie tų, kur fanas, kur tikrai labai fainai, gražu, atrodo gerai ir neįsivaizduoju, kaip galima sakyti ne tokiam projektui, jeigu turi galimybę prisidėti. Tai jeigu reikės iš manęs kokios pagalbos, aš... Gerai, ačiū. Gerai, ačiū. Ačiū. Liuks. Troškina. Ar didelė bus renginių erdvė? Jau. Kiek ten talpins žmonių? 1000. Didžioji salė 500. Let's Invest. Ramiai ir užtikrintai auginkite kapitalą.